Pavyzdžiui, važiuoja robotas, priliečia sieną, pajunta, grįžta atgal. Ir taip tik važinėja. Arba yra dar programa, yra siena, priliečia, pavažiuoja atgal, pasisuka ir nuvažiuoja. Šiaip tai, kadangi lankau antrus metus, tai nelabai dar gerai moku čia viską, bet jau tai čia jie dalį išmoku. Tai jeigu labiau tiesą pasakius, tai man čia patinka. Nuo 96-97 metų įmonė Šaknis siekia tuos metus. Mes buvom paslaugų įmonė, viena iš veiklų buvo mokymai. Ir tie mokymai vis laik mane labai imponavo, ypač netipiniai mokymai. Mes norėjom parodyti, kad mokymai gali būti visai kitokie. Tai prasme, kad jie nebūtų nuobodus, ilgi ir niekam nereikalingi. Žmogui žiba akis dažniausiai labai nuo paprastų dalykų. Tokių paprastų dalykų, tai kada jis būna sraute, kada jis daro tai savo mėgstamą darbą ir pradėjom lyginti, kokios situacijos tai vyksta. Pamatėm, kad geriausias mokytojas tokių sistemų yra mūsų vaikai ir pradėjom domėtis vaikų mokymosi technologijų. Tai viena iš vaikų mokymosi technologijų, kuri taip natūraliai įsiliejo mūsų mokymo veiklą, tai buvo per žaidimus. Nes gamtoje nėra, niekas neprieštarautų, kad gamtoje natūraliai visi mokomės per žaidimus. Kažkaip taip natūraliai. O tik po to kažkokia atsirado sistema, kuris mus nori padaryti iš to tokį sunkų, rutininį ir privalomai procesą, nuo kurio dažniausiai visi tiesiog baidosi. Taip natūraliai gavosi, kad vienas iš mano sūnų, tai sūnus, gavo dovanų roboto komplektų. Aš jau įmonėje, IT sferoje, profesionalas dirbantis iš 30 metų, buvau daug ko matęs. Ir kai paprašė sūnus pagalbos rekonstruoti prie roboto papildomą dalyklį, kuris priėjęs prie tavęs paprašydavo duoti raudoną kamuoliuką, kai mes duodėm žalią, sakome, ne, čia net žalias išmetu, ne, čia raudonas išmetu, gavęs tą norimą kamuoliuką, padėkodavo, pašaudavo ir nueidavo. Aš pagalvojau, oho, kokios dabar technologijos skirtos vaikams. O vaikai tą davė labai lengvai, be jokių apribojimų. Nes suaugusieji iškart būtų pasakyti, tai neįmanoma, tai sunku, tai čia ne man, čia vien bėdutinė. Tai aš priėjęs padėti sūnui, pamačiau, kad čia dar man reikia kur pasimokyti. Ir taip likimas suvedė su vienu iš puikių partnerių Pauliu, kuris tuo gyvena. Tiesiog su malonumu matau, kaip jis dirba su vaikais, ir su malonumu pradėjom tokią veiklą kaip robotikos mokykla. Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje, visur pasaulyje yra didžiulės galimybės pasitelkti kompiuterius problemams spręsti. Skaičiavimus didžiulius taip toliau, bet tiek Lietuvoje, tiek kitur yra per mažai tai galinčių žmonių. Ir nuvykus į Japoniją ir pamačius, kaip tenai netgi šalyje, kuri turėtų būti pirmaujanti toje srityje, tokių trūksta. Visi jie yra gal 3 universitetuose pasislėpę ir kažką daro pagal tenai esančias programas. Ir pagalvojau, Lietuva galėtų visiškai sėkmingai taip pat pasivyti, jeigu nuo mažo amžiaus moksleiviai tuo susidomėtų. Moksleivis gauna, ar tai susidomi kokį nors projektą arba moksleivių grupė ir jį bando įvykdyti. Tai nemažai primena ir realią darbo aplinką, kada yra koks nors tai gaunamas projektas ir jį reikia įvykdyti. Ir kas nuo to yra gerai, kad jie gauna daug savarankiškumo laisvės, jie žengia į erdves, kurios yra dažniausiai mažai kam pažintos, taip tariant, kur jie daro programas, jie daro įtaisus įrengimus, kurie galbūt netgi nebuvo daryti iki tol.
Kartais tie projektai yra konkursams skirti, pavyzdžiui, futbolo robotų konkursui. Kartais tie projektai yra tiesiog skirti būtent tiems protingiams algoritmams išmokti. Pavyzdžiui, evoliucinį algoritmą išmokti, kada robotas susiprogramuoja kokią nors užduotį atlikti pats, kada robotui užtenka tik tai pasakyti, ko mes iš jo norim ir jis pats išmoksta tai atlikti. Neuroninių tinklų imitavimas, vėlgi tai bus projektas, kur robotai turės mąstyti tais pačiais loginiais vienetais, kaip ir žmonės ir kiti gyvūnai mąsto. Taip paprastai vykdomi šitie dalykai ir jie dažniausiai moksleivius pakankamai motyvuoja, kad jie pasiektų didelių rezultatų. Jau kurį laiką turime projektą, tai yra robotukas, kuris naudoja evoliucinį algoritmą, kad pats išmokytų vaikščioti su viena galūnė čia, kur turi. Tai štai prosiu, kaip veikia robotukas. Tai iš pradžių jis sugeneruoja failą, kur nurodo, kaip judinti ranką. Iš pradžių tiesiog bet kokias reikšmės surašom. Tai va, štai mato, kaip jis atlieka juos, tos judesius. Tiesiog bet kokius judesius. Labai sunku suprogramuoti, kaip jis turi ten kiekvieną atskirą koją, kiek pasukti. Nes tokiems dalykams reikia daug laiko ir rezultatai visą laiką nenuspėjami, nes bet kada gali pasikeisti aplinka, o tada pirminiai nurodymai jau nebetiks ir jis nieko gero nepadarys. O su evoliuciniu algoritmu jis gali, pavyzdžiui, daug geriau išmokti vaikščioti ar kaip nors elgtis aplinkoje, negu tu jam suprogramuotum iš pradžių. O dar yra pliusas, kad jeigu dėl nežinomos priežasties pasikeistų staiga aplinka, jis galėtų ilgainiui prie jos prisitaikyti ir vis tiek judėti taip pat efektyviai joje, kaip ir prieš tai buvusiai. Aš nuo pat mažmens žavėjausi robotais ir šiaip technologijom ir informatika. Tai aš atėjau pasižiūrėti, tai aš pradėjau, tai labai patiko ten, nes čia ir moko, ir šiaip ir pats mokiniesi. Ir čia tai galimybės tai visokiais. Iš pradžių pradėjome mes tiesiog labai paprastus dalykus, ten, pavyzdžiui, padarėm kokį, ten gavom robotukus čia jau sudarytus ir mes bandydavom jiems liepti, kad, pavyzdžiui, apvažiuotų kampą, taip pavažiuotų kampu, ir tada sugrįžtų atgal į pradinę būseną. Kaip tik pradedi tokius dalykus mokintis, tai iš pradžių tai buvo labai sunku padaryti. Mes nežinojom nei kaip, nei ką, bet ilgainiui pramokom ir štai jau evoliucinius algoritmus darome. Tai aš darau roboto futbolininką, 1-1 bus toksai turnyras, tai čia yra toksai sensorius, kuris ieško kamuolio, tai dabar, tarkim, tik ieško, kol kas tai nėra. Čia, tarkim, yra kompasas, pagal kurį jisai nustato, kur jisai stovi ir, tarkim, gali jo pagalba nustatyti, kur yra priešininko vartai. Čia, tarkim, aš to padaręs, kad jisai kai privažiuoja prie kamuolio, jisai jau taip pagautų jį, kad jisai nepabėgtų ir galėtų laisvai jį valdyti ir tas kamuolys nepabėgtų. Dar neužprogramuotų, negaliu parodyti. Aš tai esu, pavyzdžiui, sukonstravęs tokį robotą bulių, tarkim, jisai pastatau vidury. Ir jisai, tarkim, sukasi ratu ir jeigu pamato, kad priešais jį ten, tarkim, yra 1 metro atstumu kas nors daiktas, tai jisai važiuoja tiesiai jį ir įstumia. Ir po to grįžta atgal ir vėl pradeda suktis ir ieško, ar kas nors vėl atsirado tam rate, tarkim, tokiam. Džiaugiuosi, kad šalia visų esamų šiai dienai
sporto arba meno būrelio, tai jau natūraliai gimsta tokia stipri šaka technologinio būrelio, kuriame vaikai kaip aš sakau, neužmušinėja laiką prie kompiuterio. Ne objektas pats yra kompiuteris, o yra priemonė kūrybai. Priemonė ne tik vienam kūrybai, bet priemonė grupiniai kūrybai. Čia dar aukščiau yra. Vienas iš vaikų padarė prototipą iš Lego, tarp kitko iš Lego konstrukcijos, padarė prototipą tokio roboto, kuris valdo ranką žvilgsniu. Tai tokia iškonstravo tokį šalmą tokį iš roboto. Tų dalelių, ten kur nukreipia žvilgsnį, jis padaro, ranka ir paima. Tai vaikas, kuris taikomoji dalimai, kokiam pratesti tą patį mintį, kad kai kada kiek yra žmonių su negalia, arba kiek taikomosios yra daug dalies šitam sprendime, kiek laiko buvo noro padėti kažkam, rodė, kad tai viskas įmanoma. Tų minčių jiems, ką jiem kurti, jiem niekas nesako. Jie patys susigalvoja. Ko jie prisigalvoja, tai net sunku įsivaizduoti. Esmė dabar tokia, mes dabar galvojame apie derinam su įvairiom tarnybom, kaip modelį tokį, kaip pasiūlyti mokyklose paskleisti tą gerą patirtį. Tai duoti tą įrangą, tas pačius robotukus ir pamokyti mokytojus, kad jie kartu kurtų programas, nes visas džiaugsmas yra mokomosiose programose. Ir tuo pačiam procese, kuris yra skatina kūrybą, o ne griežtai dirbti nuo A iki Z. Tai dabar tokia sklaida, jeigu planuojam paleisti, pirmiausia, kaip tie metam planas apie 50 mokyklų. Tai čia liktų tokia kūrybinė laboratorija, kuri gal atidirbinėtų įdomiausias programas, kurie turėtų siūlyti visiems kitiems. Gal kažkokį konkursus organizuotų irgi tokios nacionalinio lygio, kuriame galėtų pasimatuoti. Nes mes tikimės surinkę tą 20 komandų, tai jau komandos nugalėtoją kaip prizą nuvežti į pasaulinę robotikos olimpiadą.